Sveiki visi, labą dieną. Tai šiandien atvarėm su draugais į Snow Areną išbandyti visi pirmą kartą. Turėtų būti smagu. Taip pat atsidarysim sezoną slidinėjimo pagaliau. Žiauriai laukiau. Ir šiaip žiauriai visada norėjau į Snow Areną atvaryti. Tai fainai, žiauriai, kad susiplanavom. Nu, tai va, varom, pasižiūrėsim, kaip čia kas. Įvertinsim areną. Ir viskas. Tie, kas dar nebuvo, galės per šį video pamatyti, kaip čia viskas atrodo. Vainam į vidų. Kas ten rodo, einam ten. Tai vienas snowboardininkas šiandien ir trys slidininkai. Yes, save you! Varom prie kasų, nusipirksim bilietus. Ir leksime ruoštis. Skipasų kortelio. Nu va, čia daug kabinų tokių, kur gali pasilikti daiktus, šalmai sunomavau. Reikia privaloma šalmas, tai vienintelio šalmo aš ir neturiu. Varom persirinkti ir varysim jau slidinėti. Mano batai. Tai jau va, čia visi rengiamės, tik spindelių kažkaip mažokai. Ir ten va žmonės pasiema nuomą, tik du darbuotojai dirba, nu bet good. Kaip seniai nebuvau savo kelnes, eina savo. Tai bilietukas 4 valandam kainavo 27 eurus, mano šalmas 4 eurus. Nu tai kainuoja šiaip, kainuoja, pramogos visos kainuoja. Viskas apsirengiau, jie irgi jau apsirengę jau, ne? Karolis irgi jau toj, tai ir lėksim. Čia va restoranėlė, kaip suprantu, yra. Ten jau va, esam į trasą. Tai gan patogiai čia viskas, gan aiškiai. Nu ką, einam. Gal prie pirmą kartą varysi, ne? Tikrai. Mano kortelė. Čia. O, iškart šaldys. Aš šiaip nepasiemiau lasdų dabar, bet kažkaip nežinau. Palikau šiandien namie, nuomas irgi nepasiemiau. Nu ką, čia atrodo taip varlinykas. Žodžiu, čia pirma trasa mažesnė, varlinykas, o mum reikia ten į dešinę kažkur nuvaryti. Nu ką, šaunus lydės. Opa. Tos pačios lydės, kur Zakopanė neįslidinėjau. Gal reikia ir lasdas pasiimti. Nu, snowboardininkas. Kai aš norėčiau irgi, eina savo. Nu, nieko. Kitą kartą. Žiūrim, kas čia gero. Gero vėjo šiandien. Karolis mokina Gabrė. Čia va, čiožį. Ir atvarai prie normalesnio. Jau kalno. O, va, čia tai labai gerai bus. Mano savo visai ilgas. Pirmas nusileidimas šiemet mano. Jau šiek tiek pamiršau, kaip ir valdyt. Tas lydės. Bet gan normaliai. Op, atvaro. Ha
Nu va, pavyzdžiui, čia va yra ledo, ten kai kuriomis vietomis yra ledo. Aišku, jau dabar diena, čia žiauriai išvažinėta, bet... Nu jo, tokios vietos vis tiek nėra labai jau fainos. Tai žodžiu, čia yra sniego kalniukų, kur sukelia šiokių tokių nepatogumų, bet gan normaliai. Šiaip apšvietimas nėra tobulas. Keltuvai gan ilgai kelia į viršų, bet aišku, kaip iš tiesius metus šeigiančiai arenai, tai čia sakyčiau labai gerai. Druskininkuose tai smagu. Tikrai smagu. Nu, atsidaryt sezoną, kol dar nedirba Liepkalnis, kol dar nešvarim slidinėt. Toks pasirašymas tai nice. Dabar varom atsigert kažką. Ta, dabar mokinam šiek tiek Gabrį. Ant slidžio po to varysim jau ją tenai. Nučiuoši šiandien nuo teno, ne? Gal. Nučiuoši. Wow. Nu, Gabrį pasiruošus dabar čia, ant šitų. Nežinau. Jo, jo, aš irgi jai sakau, eisim. Aš manau, jinai good, ta prasme. Jeigu ne kartą, ai, bet jis negerai. Bet jau, kaip pasakyt, posūkius pasimokinai, susistabdymą. Nu, jo, dariau, ką žinau. Nu, tai reiškia, jau gal eisim. Čia šiaip va, slidas, žinai, jos viena į kitą susikabina. Kaip? Va. Ir viskas, žinai, atremi po to, va, kažkur čia. Nu, jis. Nu, ką karas? Jūs jau ten kažkur. Šiaip geras dalykas tas, kad čia valandas įsiskaičiuoja tik kai būni čianai. Jeigu tu išeini į kabiną, tau nesiskaičiuoja tas 4 valandas, neįeina į tas hipasą. Tai šiaip žiauriai geras dalykas. Jau Karolis man parodžiu, štai šitą dalį Karolis parodžiu. Tai teisingai. Jo, spaudi, spaudi. Gerai? Daugiau. O, teisingai. Kita. Aš kažkada skaitant senom variau, kur pačiam reikia pasilenkti, suspausti. Nu? Mano oldschool'ne, man buvo. Lazdas ta. Nu, mes tęsim savo slidinėjimo po pertraukėlės. Tai dabar šitai. Varysim dabar ant rimtesnio. Visi kartu. Arvas, arva. Gerai jisai jau. Nuvarė. Aš patinės nemačiau kaip parai su. Gražiai, gražiai. Karalukas. Va taip, žiūrėk, daryk burbulą, daryk burbulą. Va taip, stabdyk, va taip, taip. Būk kojos ulenktos, kad nesikryžmintų. Stabdom, stabdom. Mano tai su jo nerealiai išmokta par atgal važinėt šiemet, pavadinęs snowboardą. Nu, šiandien turbūt labai nepasitreniruosiu, bet sąlygos atgal atbuvom čia varyti, tai nice. Įmanoma, nėra statu ir galima mokintis. Gabrio va mokinasi. Batonas. Thank you.
Gabrė atvarys, jau normaliai jinai čiuožė. Va jau atvaro. Aš tai praktikuoju jos galų, nu tai dar. Reikia padirbėti ypač ant posūkių. Tai plėtų greičiau, man visai pavyksta. Atvaro. Jau slysta tikrai. Varom. Maladėt. Gabrė satė, jis visiškai va šiek tiek technikos, visko ir slidinės normaliai vėliau. Nu ką tu? Lekiam. Nu gal, lėk. Mažai šiandien pasitreniravau ir aš pati. Smagiai labai. Dabar jau lauksim, kad Liepkalnis atsidarys. Nes vis tiek Vilnius yra Vilnius, arčiau važiuot. Ten vis tiek ne vidinė arena. Tai bus fainai, manau. Tai va. Nu, viskas, baigiam slidinėti, užtenka šiandien. Jo, nuovargis jaučius. Nors tik tai slidinėjom, net 3 valandų neslidinėjom šiandien. Bet jo, nuovargis jaučius. Varau dar slidės paimsiu, nes palikau savo parsineštų ir viskas dabar važiuosim atgal. Yra šitie keltuvai, kurie gana lėtai kyla, tai ganėtinai šaltoka, o nusileidimo neužtenka sušilti. Nu, bent jau man asmeniškai neužteko. Bet šis, nu, normaliai, kad esmė, viskas fainu, vis tiek. Jeigu, nežinau kaip vasara, nes vasarą aš neslidinėju, bet tipo... Žiemą, nu, kol dar neatsidarės Liepkalnis, ar ten šiaip dar nevarai atostogų kažkur, tai tikrai, manau, labai yra smagu čia atvaryti, išbandyti. Bet dabar, pavyzdžiui, aš laukčiau jau Liepkalnio, turbūt vis tiek čia dirbtinis sniegas, vidinė arena, tai nėra taip smagu kaip Liepkalnio laukia, gina morė, tai ten kalnai varai, ten iškart visos tušylės, kiek man jau teko bent jau varyt. Ir čia, pavyzdžiui, kalbant apie pradedančiuosius, čia visiškai nėra statumo. Lygiai tas pats ir su ta, šiek tiek, kaip pasakyti, irgi trasa kita, nes čia jau visiškai vaikam, bet čia nu, visiškai yra lygų, ta prasme, nu, nėra statumo, gal nežinau, ar per kamerą matas, tenai čiučiu didesnis, bet palyginus su Liepkalnio varlinygo, tai čia, nežinau, toksai, nes Liepkalnio varlinygas tada gaunas toksai, tai va, toks įdomumas. Tai, nu, kaip kam geriau, aišku, čia treniruotis, sakyčiau, va, šita trasa, kur čia va, visi va tvaro, net gera yra treniravimusi labai pradžiai, ta prasme, kaip pradedi slidinėti, o po to jau tikrai reikia kilti aukščiau ir panašiai. Bet, aišku, vis tiek smagu, ta prasme, kas kaip nori, tas taip slidinėja ir pagal poreikį kiekvieną. Tai vieną kartą okei, antrą kartą aš dabar... Šiemet nevažiuočiau, kitais metais atsidaryt sezoną vėl važiuoju. Ir dar, pavyzdžiui, tas dirbtinis sniegas, kai kur net matosi ledas. Va, sakė Gabrielė, ir kai kur tarp to ledo, ta prasme, va, taip, čia sniegas, ledas, matosi tiesiog trinkelės uždėtas, o ledo vietomis tikrai, sakyčiau, yra, tai, nu, toksai, nu, šiaip kalbant irgi apie šį sezoną, tai labai smagu, jo, šiandien buvo atsidaryt sezoną slidinėjimą. Manau, dabar kitą kartą varysim į Liepkalnį pasitreniruoti ir galbūt šiemet žiemą irgi bus kažkokia slidinėjimo kelionė, nes praeitais metais varėm visą Kopanę, tačiau tikrai ten buvom 2 dienas, bet nu neužteko to visiškai laiko, nes tik vieną dieną iš jų buvom ant slidinėjimo trasų, o toj vietoj, toj lokacijoje yra jau baisiai daug ir nu, tikrai kaip mėgėjas gali daug kur nuvažiuoti ant skirtingų trasų ir išbandyti, tai norėtųsi net ten grįžti, tai yra tokių planų, nu, bet matysim.
matysim, kaip čia viskas gausis, ar gal kažkur kitur rinktis, tai nežinau, bet ne ant švenčių, ant švenčių labai kažkaip, nu, nežinau, nėra gerai, bent jau kaip praeitais metais buvo, dar yra mano video YouTube kanale, gali pasižiūrėti, bet jo, ta prasme, dabar varyt kokį, manau, sausį vasarį būtų idealus laikas, kovas dar galbūt, tai va, nes kiek man teko slidinėti, aš slidinėdavau Švedijai pagrindę ir ten esu buvus ne kartą ir, nu, ten labai gerai, bet kovo mėnesį, visada kovo gale maždaug važiuodavau, tai va, žodžiu, tai ką, manau, gana čia šnekėt, buvo tikrai smagu, lėksim atgal, pasiemam slidės, nu ir viskas, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad esat su manim, tai jo, kitą savaitgalį skrydis ir pamatysit kur, bus įdomu irgi, tai ką, ačiū, kad žiūrit ir bye, iki kito karto.